Sveiki, mėlyjeji. Jūsų dėmesį Raseinių krašto televizijos žinios. Ir šiandieną matysite. Vakar 15 val. 56 minutės gautas pranešimas, kad Raseinių miesto centre rastas sprogmuo. Kokia Raseinių autobusų stoties ateitis po tarybos narių sprendimo? Antibiotikų nauda ir žala. Šiaulių policijos vadovybė kviečia į susitikimą mūsų rajono gyventojus. Vakar 15 val. 56 minutės gautas pranešimas, kad Raseinių miesto centre Liudo Giros gatvėje netoli gyvenamo namo rastas sprogmuo. Įvykio vietą sulėkė policijos priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos pareigūnai medikai. Policijos pareigūnai gavę pranešimą, kad rastas sprogmuo, pradėjo organizuoti operaciją kodiniu pavadinimu Skydas, iškviečia išminuotojus. Iš medinio vieno aukšto namo su mansarda 6 būtų gyvenamojo namo evakuoti 2 vaikai ir 5 suaugusieji. Įvykio eiga nuolat stebėjo savivaldybės specialistė, kuriai priskirta koordinuoti ekstremalių situacijų eigą. Pirmiausia, yra pranešama prieš gaisriniai gelbėjimo tarnybai, policijai pranešama apie įvykį, o policija savo ruoštų kviečia išminuotojus. Nuvykus į vietą, yra blokuojama teritorija visą įvažiavimą ir buvo nutarta, kad reikia iškeldinti gyventojus. Tai ir direktoriai dar buvo, aišku, pasakyta apie rastą sprogmenį. Buvo nutarta, kad iškelti gyventojus iš namo Liudo Giros. Ten yra apie 6 šeimos. Tai apie jos šeimas, surašius gyventojų skaičių, kiek jau buvo rasta, buvo iškviesta iš autobusų parko autobusas ir mes išvežėm gyventojus į Raseinių specialiai mokyklą. Nežinom, keliom valandom čia reikės, ar 2 ar 3 valandas, kiek čia reikės, kol atvažiuos išminuotojai. Tai buvo nutarta, kai juos ten išvesti ir išvežėm, juos ten jis apgyvendino. Kiek reikės, tiek jau buvo nutarta, kad ten jie pabus. O sakykite, kiek vyksta va šitas pats tas procesas, tas išminavimas, sunkiausias, sudėtingiausias procesas? Tai iš mūsų pusės atveriam teritoriją ir laukiam išminuotojų. Čia nuo jų priklauso, kada jau jie atvažiuos. Mes prie jos jau nieko nedaro, nei vieno tarnyba. Kai atvažiuoja išminuotojai, jų yra, kaip sakyt, kompetencija, ką ten jie toliau darys. Ar jie vietoj gali nukenksminti sprogmenį, ar išsiveža. Šiuo atveju išsivežė jie į Katauskius ir tenais jį nukenksmino ją. Kaip man skambino iš vandenų, pasakojo viršnikas, kaip jiems pasakė darbuotojai, kad kasė kanalizaciją. Ten tą, kaip sakyt, ir su kaušu jį pakabino ir iškrito ant smėlio. Ir tada jie parideno ant žolės tą sprogmenį. Taip laisvai, drąsiai parideno ant žolės. Ir paskui jau informavo iš karto mane, kad yra rastas sprogmuo. Tai jau aš ėmiausi tuo domenu, kad visų tą veiksmų, kad visus informuoti ir įvykio vietą atvykti. Buvo atverta sustoplinėje visą, kaip matėte, įvažiavimai blokuoti. Juozo Vitkaus inžinerinio bataliono išminuotojų sprogmenį išvežė į Katauskių karjerą. Paskutiniuose rajono tarybos posėdžiuose vis nerimsta diskusijos dėl investicinio projekto. Investicinėme projekte svarstomas mūsų autobusų stoties likimas, kuri pastatyta dar 1985 metais ir iki pačių dienų jai tai buvo atliktas kosmetinis remontas. Akivaizdu, kad praėjus 27 metams ši vieta prašyta prašo susitvarkoma atnaujinta. Raseinių autobusų stoties investicinėme projekte yra numatyta naujos autobusų stoties vieno aukšto antros kategorijos statyba naujame sklype. Pagal parengtą detalų planą stotis būtų statoma atitraukiant šiek tiek toliau nuo Vilniaus gatvės, nuo dabartinės esamos vietos, tai yra arčiau Teisingumo rūmų. Ir kaip matom pagal detaliojo plano brėžinius, būtų įrengiama ir stotis, ir autobusų peronai, sustojimo vietos, taip pat 16 vietų automobilių aikštelė. Iš viso yra planuojama pačiam autobusų stoties pastatui įrengti apie 250 kvadratų patalpas. Sakykite, o kiek lėšų reikia įgyvendinant šį projektą?
Pagal parengtą projektinę dokumentaciją, investicinį projektą, yra preliminariai suskaičiuota, kad įgyvendinimui reikėtų apie 1,2 milijonų litų. Tačiau tiksli suma paaiškės, žinoma, parengus detalų techninį projektą ir atlikus rangos darbų pirkimus. O dar sakykite, o labai visiem įdomu, kas bus su senai autobusu stotimi, ar jie bus nugriauta, ar kas bus? Dėl senosios autobusų stoties savivaldybės taryba turės priimti sprendimą, kadangi dabar konkrečiai iš tikrųjų kol kas nėra žinoma. Paskutinėme tarybos posėdėje kokie buvo tarybos sprendimai dėl šio projekto? Tarybos sprendimas toks ir buvo, kaip ir apibūdinau techninį pristatydama detaliojo plano sprendinius, tai yra statyti antros kategorijos vieno aukšto autobusų stotį naujame sklype ir pavesti savivaldybės administraciją, organizuoti techninio projekto rengimą bei ieškoti kitų finansinių lėšų projekto įgyvendinimui. Sakykite maždaug, jeigu kalbant apie laikotarpį, kada jau čia, jeigu viskas gerai, kada būtų galima jau ir turėti šitą naują autobusų stotį? Viskas, žinoma, priklausys nuo savivaldybės finansinių galimybių, tačiau jau kitais metais bus pradedamas rengti techninis projektas ir organizuojamos kitos atitinkamos procedūros. Gydytojai perspėja. Antibiotikus vartokite tik tuomet, kai jie yra būtini ir tik tuomet, kai juos paskiria pats medikas. Dėtačių mūsų rajonas pirmauja visoje šalyje pagal vartojimų vaistų skaičių. Galbūt ne todėl, kad čia esti daugiausiai sergančių, o dėl to, kad vaistų griebiamasi, o ypatingai antibiotikų, net esant paprasčiausiai slogai. Kai prasideda ruduo, prasideda viršutinių kvėpavimo takų infekcijas, mūsų pacientai netgi nepasitarę su gydytojais labai dažnai griebėsi tablečių. Ir kas dėja turėčiau akcentuoti, kad jie griebėsi antibiotikų. Yra iškilęs toksai mitas, kad antibiotikai padeda nuo karščiavimo. Žmonės labai gražiai pasako, žinote, daktar, man užkilo temperatūra virš 39, na ir aš tada automatiškai klausiu, o kokias tabletės vartoju? Antibiotikus. Tai yra netikslinga, todėl kad viršutinių kvėpavimo takų infekcija dažniausiai sukelia virusas. Ir dar jį norėčiau akcentuoti, kad viruso neveikia antibiotikai. Iš tikrųjų, antibiotikų vartojimą turi kontroliuoti gydytojai. Ir patarti, kada pradėti vartoti antibiotikus, turi gydytojai. Iš tikrųjų, o ne pat žmogus, va, turėjau tabletę, kokią tabletę nutvėriau? Nutvėriau antibiotiką. Iš tikrųjų, pacientas gali gydytis tik tai temperatūrą mažinančiais vaistais, kaip pirmoji priemonė esant karščiavimui. Dėl viso sekančio iki arbatos plus tai liaudiškos įvairios priemonės. Tačiau dėl antibiotikų vartojimo jis turi konsultuoti su gydytoju. Ir tai gaunasi tai, kad žmogus pradeda vartoti antibiotikus nepasitarę su gydytoju. Sakykite, kokiais atvejais antibiotikai yra būtini, o kokiais galima išvengti, va, tarkim, gydytis kitomis priemonėmis? Tai turėtų nustatyti gydytojas, remdamasis anamneze, tam tikrais simptomais ir atliktais tyrimais. Tačiau jokių būdų žmogus pats negali savo pasiskyriau, pats susimaniau ir pats vartoju. Tikrai taip. O po ilgo kurso, kaip žinia, vartojant antibiotikus reikia statyti išvalyti organizmą. Kokiais geriausiais būdais jūs patartumėte tai padaryti? Iš tikrųjų, valyti organizmą nuo antibiotikų, iš tikrųjų, na, sakyčiau, tai yra nereikalinga. Reikalinga gydyti tada, jeigu antibiotikai sukelia kažkokį tai pašalinį poveikį. Na, sakykime taip, pradėjus vartoti antibiotikus, atsiranda viduriavimas. Tai mes galime įtarti, kad yra įsivystę disbakteriozė ir paskiriam tada gerųjų bakterijų tam, kad sustabdyti žarnyno disfunkciją, kaip antibiotikų pasekoje sukeltą komplikaciją. Sakykime, moteriškų srityje atsiradusi grybelį, mes taip pat gydome antigrybeliniais vaistais po antibiotikų vartojimo.
Gydytojai taip pat įspėja gyventojus ir pateikia keletą pavyzdžių, kuomet netgi antibiotikai nebegali padėti pasveikti, kadangi šiuo metu Europos šalyse plinta virusas, kuris yra atsparus netgi šiems medikamentams, o to priežastis pernelyg didelis piktnaudžiavimas antibiotikais. Tikrai, sakyčiau, labai dažnai susituriu su šita situacija, kad žmogus pradėjus karščiuoti, jis pradeda vartoti antibiotikus, vartoja 3-4 dienas ir tada ateina pastato prieš faktą. Aš pradėjau gydytis, paklausiu, kuo antibiotikais, tačiau man nepadeda, nes temperatūra nenukrenta. Tai va ir, va, tai ir yra paradoksali situacija, kad jis mėgino virusinę infekciją gydyti antibiotikais. Aišku, jie neefektyvūs, todėl kad viruso antibiotikas neveikia. Ir dar antra situacija, kad žmogus būna su tokia, susiduriam su tokia nuomonė. Na, ir sako, na va, gydžiausi, daktarė rekomendavo įvairias arbatėlės, temperatūrą mažinančius vaistus, tačiau vis tiek galų gale paskyrė antibiotikus. O, jeigu būčiau pradėjęs vartoti, gal būčiau nesirgus. Aš dar noriu akcentuoti vieną paprastą dalyką. Antibiotikai nėra profilaktinė priemonė. Praktiškai 2/3 virusinių ligų baigėsi be komplikacijų. Tai yra, mes išvengiant antibiotikų vartojimą. Mes tikrai negalime pradėti vartoti antibiotikus tam, kad galbūt išvengtume komplikacijų. Tai va, o kadangi žmogus jau būna suvartojęs tam tikrą kursą antibiotikų, jau automatiškai mes jau nebegalime jų skirti, mes turime skirti kitos kartos arba vadinamos stipresnius. Liaudiškai išnekant antibiotikus, ir tai gaunasi įsiveda ratas, tai kad sekančios lygos atveju mes jau ne visada galėsime grįžti prie silpnesnių antibiotikų. O gaunasi taip, kad mes gydom vis stipresniais ir įsivysto bakteriniai štamai, kurie darosi atsparus įprastiniam antibiotikam. Ir visa Europa jau muša varpais, kad ateina tokie štamai, kurių neveikia visiškai jokie antibiotikai. Ir mes galim prieiti liepto galą, kad mes nustatysime bakteriją, tačiau mes neturėsime priemonių ją pagydyti. Ir gausis taip, kad mes grįžime tuos laikus, kol nebuvo visiškai antibiotikų. Nes tie štamai arba tos bakterijos darosi atsparesnis antibiotikams daug greičiau, negu kad žmonija sugeba sukurti naujus vaistus prieš šitas bakterijas. Ir todėl visą šiai dienai tiek pasaulinės organizacijos, tiek Europos sveikatos komitetas rekomenduoja kuo rečiau vartoti antibiotikus. Nes jau yra šalių, tokioj kaip Anglijoje, jau atsiranda tokių bakterijų, kada jų išnaikinimui tenka net uždaryti ligoninės. Iki mėnesio laiko vykdo jų dezinfekaciją įvairiom įmanomom priemonėm tam, kad išnaikinti tuos štamus. Nes pakliuvę pacientai net su kitom lygom, jie gauna užkratą tokį, kur neveikia šiai dienai visi žinomi vaistai. Tai va, tai dar kartą akcentuoju, tai nepulkite gydytis antibiotikais. Raseiniškiai, esate kviečiami į mobilų Šiaulių apskrities policijos viršininko priimamąjį. Jau 8 mėnuo, kai Raseinių rajono policijos komisariato kolektyvas įsiliejo į Šiaulių apskrities policijos gretas. Jam teko patirti įvairių permainų, adaptuotis prie kai kurių darbo organizavimo pokyčių. Sakoma, Dievas yra smulkmenose, perfrazuotas šis posakis tiktų ir policijos pareigūnams. Policijos pareigūnas yra taip pat smulkmenose, aprangoje, kalboje, kompetencijoje, bendravime ir daugelyje kitų detalių. Būtent iš smulkmenų, o ne didelių įvykių dėliojame kasdienybės dėlionę. Ir būtent jomis yra matuojamas pareigūno tarnybos kelias. Su kokiamis blogio praiškomis Raseinių policijai dar sunkiai sekasi susitvarkyti? Kokių pastabų ir pasiūlymų turite dėl policijos darbo, o gal norite pasidžiaugti jos kompetenciją? Apie tai ir visa, kas susiję su policijos kasdienybė, Raseinių rajono bendruomenė galės pasikalbėti su Šiaulių apskrities vyriausiųjų policijos komisariato viršininku Egidiju Lapinsku, kuris lapkričio 20 dieną lankysis Raseiniuose ir nuo 11 iki 13 valandos Raseinių policijos komisariato, kurio adresas yra Maironio gatvė 7,
301 kabinete priims gyventojus. Kad priėmimas būtų sklandus, pageidautina iš ankstinė registracija telefono 796-46 arba mobilaus ryšio telefono 8612-60114. Jums bus paskirtas konkretesnis priėmimo laikas. Tai tiek reportažų šiam kartui. Jūsų dėmesio lauksime rytoj 18 val.